Sveiki visi, mėly klausytojai, žiūrovai, Sostinės krepšinio lygos gerbėjai. Tęsime Gelan Sostinės krepšinio lygos tinklalaidžių ciklą, kuriame šį kartą naujas vedėjas, naujas senas vedėjas, nes vieną tinklalaidį jau kažkada teko vest. Ir šiandien visą dėmesį skirsime B lygos aktualiams, kurias apžvelgti padės čempionės titulą ginančios Tauros komandos vadovas Mantas Belinskas. Labas, Mantai. Sveikas, Vaidai. Galėjai kažkokį intro biškį geresnį sugalvoti. Aš kaip nesispecializuoju tinklalaidžių vedime, tai mano sugalvojimas gavosi toks labai natūralus. Aš apskritai gyvenime už natūralumą. Pragmatiškas. Taip, labai už natūralumą, už tikrumą ir visą kitą. Tu žinai, pažįsti mane, dėl to man tikiuosi, visą laiką ir yra su taim lengva kalbėti. Ir tikiuosi, ši tinklalaida bus labai lengva, paprasta ir visiems suprantama. Ačiū, kad pakvietei, gerai laikausi, įdomioji vietoj studija, challenge'as atvykt, o šiaip tai žiūriu ir pats pasipošęs, pasiruošęs, čia taip prieš mane, ar paeisim po podcast'o gal į miestą penktadienis. Nu matai, kaip iš karto aišku užduosim, kad filmuojame podcast'ą penktadienį, gruodžio antrą dieną, tad jeigu jis išeis tik tais kitą savaitę, tad jeigu bus turnyro lentelį pokyčių ir kažką tik ko nepaminėsim, tai bent jau žinokite, kada tas buvo pasakyta. O atsakant į tavo klausimą, tai jo, vakaras laukia įdomus, bet gal su krepšiniu. Neskleiskime visko krepšinio visuomeniai, ką mes veikiam, ką mes mastom, ką galvojam, nes kai kurie gali ir įsigasti. Okay. Teisinga. Tvarkoj, tai gal grįžtam prie to, kodėl mes čia susirinkome. Pradėjau klausimą nuo to, kaip laikais, kaip sekasi, nes žinau, kad iš tiesų žaidė per daugybę komandų ir tiesiog elementarus klausimas, iš kur randi tiek laiko ir iš kur randi tiek sveikatos, nes atlaikyti tokį fizinį krūvį, tokį ištvermę tikrai ne kiekvienas galėtų. Tai gal šiais metais, verta paminėti, gal ne kiekvienas žino, 40 metai jau kapsi, tai nedaug tokių trenktų žmonių turbūt yra mėgėjai krepšinėje, kurie dar vis juda. Situacija dabar tokia su grinai kūno priežiūro, kūno pojūčiais, tai kuo mažiau judi, to sunkiau judėti, ta prasme. Realiai, jeigu padarai pauzę savaitės ar dviejų, tai labai būna sunku grįžti į formą ir į ritmą. Užtrunka daug daugiau negu jaunystės metais, nepalyginamai daugiau. Aišku, reikia prie to, ką krepšinė turiu dar ir papildomai padirbėti, tai dirbu su kinezioterapeute, baseine pratimai, labai linkėjimai jai, Justinai, dirba Lazdynuose, tikrai nuostabus žmogus ir specialistas, pastatė ant kojų, iškart pagerėjo rezultatai. O skaičiuojant lygas, tai džiaugiuosi šiais metais sumažinęs vieną komandą. Anksčiau žaidžiau tokioje dar lygoje Vilnius krepšinis pro, yra tokia lyga, dot pro. Galbūt žlugus Vilniaus krepšinio lygai tą lygą perėmė dalį komandų ir praeitais metais buvo turniriukas. Tai gal dabar jau nebe 7-8 turnyrai, kaip buvo anksčiau, o 6-7. Tai per vieną mažiau, tai jaučiuosi turintis daugiau laiko. Daugiau laiko tu jauties, bet va dabar paminėjai, kiek lygų turnyrų žaidi, tai gerai, pradėjai nuo to, kad jeigu nejudi, sakykime, kelias dienas ar kelias savaitės blogai jauties, todėl tavo intensyvus sportas yra suprantamas, bet jau jeigu aš gerai skaičiuoju, ar yra bent jau koks vienos dviejų dienų tarpas, kai tu nesportuoji, nes jau taip primetų skaičius turėtum tikrai kasdien žaisti krepšinį. Tai planas yra visada vieną dieną turėti per savaitę, tai ta viena diena dažniausiai gaunasi penktadienis arba šeštadienis, nes irgi dalyvaujam su draugais kai kuriais Molėtų krepšinio lygai, net iki ten važiuojam padėti komandos vadovui, kuris labai serga už savo komandą, Ruslanui Kozlovskijui, kuris yra Blue White Soldiers fanų Ežirūno kario komandos vadovas, tikrai labai nusipelnęs krepšinių žmogus, bet nu ko jam trūksta tai titulų, tai su draugais važiuojam padėti tai vietiniai komandai jos iškovoti, tai dažniausiai tos rungtynės būna šeštadieniais, o stengiuosi laisvą dieną turėti bent penktadienį nuo sporto, nes, kaip sakiau, reikia ir papildomai šiek tiek padirbėti ne tik krepšinį, bet
be rungtynių, aišku, yra dar ir treniruotės, kurios irgi privalomos, negali vien tik rungtyniauti, tada iš tikrųjų irgi forma krenta. Tai sudėtinga viską balansuoti. Kaip išnaudojate poilsio dieną, ar tiesiog ramybė fizinio krūvio, ar kaip čia daugelis krepšinio mėgėjai pratė penktadienis ilsėtis? Tai kaip ir paminėjai, iš vis geriausia atsipalaiduoti dieną, nieko nedaryti, vakarą ramiai skirti su šeima, pabūti kažkur galbūt į miestą išvažiuoti, bet tai jokio fizinio krūvio, nes jeigu tu perspaudi organizmą, tai darai savo blogiau, reikia regeneracijai irgi laiko, reikia, sakykime, nepersitemti, nes traumų tikimybė smarkiai didėja. Suprantam. Pastaruoju metu vis daugiau profesionalių krepšininkų, kurie yra sulaukę 35, kaip Lukauskas, gal netgi 43 metų, tiesiog pasako oficialiai tokią mintį, kad žaisiu iki tam tikros amžiaus ribos, arba dažniausias būna žaisiu, kol galiu vienoj komandoj su sūnum sužaist. Tai koks tavo tikslas, iki kada žaisti, ar nori iki pensijos žaisti, iki 65 plus čempionato, ar turi kažkokią ribą visgi užsibrėžęs? Čia gal susideda iš daug labai dalykų šitas mano tikslas. Galbūt kai kurie rekordai dar nepasiekti asmeniniai, galbūt... Koks labiausiai, atsiprašau, kad nutraukiu, bet norimas rekordas pasiekti. Nu, yra tekę, niekad nebuvau ten, sakykime, skoreris, taškų pelnimo mašina, ar daugiau gynybinio plano žaidėjas po krepšiu, kuris ne visada kamuolį turi, bet yra tekę pelnyti ir 30, ir 40 taškų, kai sostinėje, man atrodo, tikrai 30 supelnės kitose lygos ir 40 esu atkovojęs ir 30 kamuolių, bet niekad nesu pelnęs ir 30 taškų ir 30 kamuolių atkovojęs. Aš žinau, kad tai yra neįmanoma, tai turbūt... Manoma, kai tu 20 metų. Jo, tai galbūt toks ir atsakymas, kad sieksiu tokio va tikslo, jis yra absurdiškas, tai reiškia ir žaisiu dar ilgai. O jeigu rimtai atsakyti šitą klausimą, tai kiekvieno žmogaus organizmas, kiekvieno žmogaus kūnas būna laikas, kada pasako ne. Sakykime, pas mane irgi buvo didelės problemos po pandemijos su keliais. Daug kas žino iš artimo rato šitą dalyką apie mane. Ir tik tai tam tikrų procedūrų ir kinezioterapijos dėka pavyko grįžti krepšinį. Ir aš nežinau, ar mano vietoje kitas žmogus būtų turėjęs valios ir pastangų tiek laiko investuoti į tą atsistatymą. Aš tikrai pažįstu daug žmonių, kurie po traumų negrįžta, arba su kūnu kažkas atsitinka, nugarą skauda, dar kažką, jie tiesiog sako viskas, stop. Aš dar kol kas turėjau valios grįžti, nežinau, kaip bus ateity, bet tikiuosi, viskas bus gerai, svarbu sporto neapleisti. Teisingas požiūris, mes irgi tikimės, kad ir žaisi ne vienerius metus, nes per tiek laiko vis tiek taupai šiokia tokia, bent jau sostinės krepšinio lygos ikona, kurį jau tikrai daugelis komandų žinot, pažįsta ir netgi nori su tavim pasivaržyti. Tai dabar gal dar irgi klausimas būtų, kada tas tavo kelias krepšinį prasidėjo apskritai ir nuo kada pradėjai į sostinės krepšinio lygos žaisti? Jo, labai geras klausimas, kadangi pradėjau anksčiau, esu gal kažkas nežino, bet esu Vilniaus krepšinio mokyklos auklėtinis, turiu diplomą baigimo. Koks treneris buvo tau pirmas? Buvo treneris Indriliūnas, niekas jo neprisimena. Indriliūnas, rimtai? Jo. Tokio trenerio nebuvo. Ta prasme, jisai turėjo Lazdynų mokykloje salę, dar tuo metu VKM'as nebuvo labai išsivystęs ir tiesiog vaikai rinkosi pas jį, aš nuo pirmos klasės ten pradėjau, tada perėjau į VKM'ą ir standartiniai treneriai, gal ilgiausio laiko tarpa Kavaliauskas buvo, jį pavaduodavo Dindaitė kartais, Regina buvo irgi vieną sezoną, tai iš mūsų kartos gal nelabai yra žaidžiančių šiuo metu krepšinį, gal toks garsiausias Povilas Čiukinas, kuris kažką krepšinį pasiekė. Prie garsesnių toks jau. Prie garsesnių. Bet man kažkaip to vat, alikio po tos krepšinio mokyklos žaisti nebuvo krepšinio, aš pasirinkau mokslo kelius, bet kažkaip praėjus 3-4 metam studijų metu grįžo tas noras pajudėti
ir draugas pakvietė į komandą ir tai buvo gal 2004-2005 metai, kai dar nelabai buvo internetinio puslapio. Aš tiksliai nepasakysiu, kaip lyga tuo metu vadinosi, ar jinai buvo... Vilniaus krepšinio sąjunga vadinosi. Bet galbūt VMKL buvo, kur aš pradėjau žaisti, aš nesu tikras. Tai vat sunku dabar atgaminti, kadangi viskas yra tik tai ant kalkės rašyto protokolų, kurios aš dar kažkur namie atrodo traščiau. Tai kur tik žiūri, kiek taškų pilnė ir kiek baudų padarėjai. Tai buvo įdomus laikas ir kažkaip tas dalykas užkabino ir po truputį pradėjau vat, savo karjerą tokią mėgėjų krepšinėje. Aišku, kaip žaidėjas, vėliau noras buvo, sakykime, matant, kaip neteisingai komanda žiūri, atsineša į rungtynės. Sakykime, yra daug kolektyvų, kurie siekia, nu, ne pergalio, sakykime, gerai ten laiką praleisti, bet taip gaunas, kad pralaimi ir ten nesiseka kažkas, tai nėra to gero laiko. Nusprendėm su draugais patys savo komandą komplektuoti ir čia prasideda įdomybės. Jeigu žiūrint per raidą visą, tai buvo toksai irgi mano dabartinis kolega, bičiulis Valdas Jonavičius, kuris buvo kartu su manim įkūrėjas pirmosios, sakykime, Taurus komandos, tuo metu kitaip vadinosi. Tau namo komingų neklysto. Jo, buvo toks remėjas, tai pasivadinę buvom. Ir vėlgi kelis sezonus žaidėme kartu, bet skirtingai žiūrėjome į krepšinį ir Valdas nusprendė, turėdamas savo ambicijų, susikurti savo komandą, išsiskyrė keliai. Dar paminėti verta, kad tai nebuvo vienintelis atvejis, taip pat prie manęs buvo prisijungęs Arnoldas Norgėla, kuris dabar yra tavo auksų klubo narys ilgametis, ikona, kaip mėgsti vadinti jo. Tai jam taip pat linkėjimai, vien tik geri prisiminimai su jo iš krepšinio, bet ten buvo galbūt jo noras siekti didesnių titulų ir didesnės ambicijos, tai jie tuo metu su Mindaugu Lapėnu sudarė komandą, išėjo, sakykime, iš manęs daug pajėgių žaidėjų ir tuo metu va, tas projektas pavyko, gaila, kad jis buvo labai trumpalaikis, Sandora Grubero atsvadinosi, o sostiniai ta komanda Augs buvo. Ar Dusman, aš dabar tiksliai neprisimu. Pas mus irgi buvo irgi labai, labai įdomų santykį, kaip šeimos tokios aukso, kad irgi buvo daug kas mano komandai paskui išėjo, buvo savo susikūrę būtent per tą savo auksinį laikotarpį ir paskui, žodžiu, vėl susivienėme ir dabar visi labai gerai sutarėm. Tai. Subrendo žmonės galbūt ir aš buvau jaunas karštas ir kiti, kurie žaidėjai, ta prasme, kitaip mąstė, tos tolerancijos buvo mažiau, bet aš dėl ko visą tai pasakau, aš labai džiaugiuosi už to žmonės, kurie kažkada žaidė kartu su manim, konstravo komandos strategiją, mąstė apie pergalės ir labai džiaugiuosi ir už Valdą ir už Arnoldą, jie tiesiog, nu, sėkmingai susikūrė savo aplinką. Aš manau, pasiekė puikių rezultatų mėgėjų krepšinėje ir tai rodo, kad aplink mane visada buvo pajėgus tiek strategiškai, tiek krepšinio prasme žmonės. Galbūt aš žiūrėjau į viską šiek tiek kitaip, skonstravau viską ilgalaikiai perspektyvai, ne kažkokiam metų projektui, kuri po to cancelinį ir pradedi viską iš naujo. Palaipsniui plyto po plytos, tačiau ir yra komanda dabar, kokia yra, ir labai džiaugiuosi tuo. Tai ir galim sakyti, kad ilgalaikiai perspektyvai tu jau tvirtai jauties pasiekęs savo tikslą ir jauties nugalėti, nes gavosi taip, kad kai paskui savo istoriją, Norgėlo nuo tavęs atsiskyrė, išėjo žaidėjai, jie tapo tuo metu VKL, jeigu neklystų, C-lygos čempionais, paskui tikrai turėjo labai gerų rezultatų ir sostinės krepšinio lygui, bet tuo ir baigėsi ir netgi paskui prisijungė prie aukso, mes vat, pernai pasiekėm B-lygui ketvirtą vietą, kas buvo tikrai unikalus pasiekimas, sudėjęs pagrindui šiam sezonui ir mūsų svajonė pasiekta lyga, bet žiūrinti Tauros komandai, jie turi sostinės C-lygos du titulus ir jie turi B-lygos čempionų titulą, tai tiesiog koks dabar vat, iš to, ką papasakoju, tau paties jausmas yra, ar tu toks vidu jauties, kad visgi aš buvau teisus? Vėlgi, nenorėčiau čia spekuliuoti ar kažką, bet
dar verta pridurti prie to, ką pasakėjai, tai toj buvusioje, dabar jau bankrutavusioje Vilniaus krepšinio lygoje, Taurus turi iš vis begalę titulų, ten buvo kiekvienais metais po aukso arba sidabrą, tai jau ten sidabrą laiminti jau liūdna būdavo, žinai, kitokio lygio išlepę buvom. O kas liečia tą džiugiasi, ne, tikrai ne, aš tiesiog galvoju, kad aš arba nemokėjau tinkamai iškomunikuoti, nes žmonės, kai kurie manęs nesuprato, mano tos ilgalaikės vizijos ir tikslo, galbūt aš nemokėjau paaiškinti ir kartais būdavau, sakykime, tam tikrose vietose per griežtas, dėl to kažkas nesulipo, nes tie aišku žmonės, kurie suprato, kurie galbūt nebuvo tokie iš charakterio pusės jautresni ir taip toliau, jie liko su manim, tikrai yra tokių ne vienas ir ne du. Dabar vat, galima vertinti tos rezultatus pasiektus. Tiesiog, aš kaip minėjau, aš nesakau, kad ten buvo kažkokie sprendimai blogi ar geri priimti. Rezultatai rodo, kad visom pusėm, kurios tuo metu priėmė tam tikrą sprendimą ir atsiskyrė, sakykime, nuo Taurus organizacijos, visom pusėm tai buvo nauda, nes tos kitos pusės irgi yra elitas dabar mėgėjų krepšinėje. Prasme, tie žaidėjai visi, kurie buvo prisijungę prie Taurus, irgi žaidžia aukščiausiam lygyje. Ir to galima tik tai pasidžiaugti. Labai gerą, kaip panašu, kad turi Andrew Dėjų ant asmenybių ir panašiai. Gal sekasi tiesiog. Nu, sektis gali vieną kartą, bet kaip tu dabar pasakoji, tai čia ir vienas, ir antas, ir trečias, ir jie dar sukūrė savo klubus, tai čia nelabai sėkmę pavadinsi. Gerai, apskritai, daugelis iš mūsų turi svajonių pasiekti kažką tai gyvenime, pasiekti mėgėjų krepšinį. Ir kaip supratau, iš tavo ilgalaikės strategijos, kad nu, vis tiek tu to norėjai pasiekti, kad dabar turi. Kitas klausimas, ar kelio pradžioj savo ar tu tikėjai, kad tas yra įmanoma, sakykime, kaip atminėjai ir VKL, tai kasmetinį titulą ir pas mus, kur, sakykime, salyga irgi pakankamai stipri, kad būsit elitinė salygos komanda nuo visiško dugno ir kad kažkada balygos čempionas tapsit. Prieš 10 metų tas tau atrodė realu? Tiesą pasakius, taip toli nemašiau tuo metu. Ir čia yra esminis dalykas, kad lūžis įvyko C lygoje. Mes, jeigu taip analizavus istoriją su savo sudėtim, visada buvom labai konkurencingi. Turiu meni, aišku, ne pirmus sezonus, kai tikrai buvom bottom daly C lygos ir galbūt adjustinom sudėti, rinkom, žiūrėjom žaidėjus, bet vienu momentu mes tapom labai konkurencingą komandą ir pliofuose ten ketvirtfinalį iškrisdavom, aštuntfinalį ir taip praloždavom seriją 2-1, vienu dviem taškais, vienu ar dviem metimais. Ir mes tada analizavom, ką mes darome blogiau. Ir aš galvoju, ką mes darom blogai ir kaip mes, ką mes galim pagerinti, kad nu, vis dėlto pereiti tą barjerą. Ir ten jau buvo tapęs psichologinis tas barjeras. Nu ir čia vertas paminėti mano galbūt ilgametis bičiulis krepšinėje ir sakykime, kuris Taurus komandoje pakeitė viską iš esmės, tai pasijautė ne nuo pirmo sezono, bet mes su juo, nu, aš bent jau aplink jį lipdžiau komandą, komplektavau, dabar mano komanda yra dar kitokia, bet tuo metu, kai įvyko lūžis, tai, nu, vertas paminėti vienas žmogus, kuris prisijungia prie mūsų, tai yra Justas Aršauskas, vėl linkėjimai jam, praeitais metais 6 mėnesius Tailande sėdėjo, dabar vėl išvažiuoja 4 mėnesiam, vėl palieka komandą, kovoti be jo, bet galbūt tai ir į gerą, ne, laikas parodys, bet esmė tame, kad jis yra labai gynybinio plano žaidėjas, turi ten, sakykime, tam tikrus kelių polyme, bet manau puikiai skaito žaidimą, mato aikštelę ir tiesiog man reikėjo aplink jį aplipdyti tinkamus žaidėjus, galbūt tos esamus žaidėjus šiek tiek pakeis, kad jie darytų dalykus, pavyzdžiui, slasheris daugiau mestų tritaškių, ar ne, kai jūs tas susitraukia prasiveržęs žmonės. Na ir sakykime, čia vat, to C lygos lygių, ne visos komandos turi trenerius, ne visos komandos ruošiasi rungtynėm, ne visos komandos žino silpnasias tavo komandos vietą, tai mes to pasinaudojom. Mes tiesiog užlokindavom varžovus gynyboje,
ir taškų daug neįmesdavom per varžybas, bet laimėdavom. Jas nužaidom tokį Jono Kazlausko krepšinį, negražų akiai, bet efektyvų. Ir tuo metu, aš kiek atsimenu, mes pasiekėm pagaliau Final Four, bet mes vėl du metus iš eilės likom ketvirti, ta prasme, tai yra labai skaudu. Ir pagaliau ten galiausiai tikint tuo, aš manau, pandemija sugadino, atėmė šansą iš mūsų žimt lygą į pirmą vietą, nes ten buvo kažkurį sezonas vertinamas pagal turnyrinės lentelės padėtį. 20 metų sezonas. Jo, ar mes turėjom vieną pralaimėjimą, tai dėl to likom panorėstos, man atrodo, antri. Tai sporto principu aš tą sezoną jaučiau, kad jau tas sezonas mūsų, bet dėja lygos negando sugadino viską. Iš tiesų, vertinant viską iš istorinės perspektyvos, daugelis pasaulio lygų tuo metu taip darė, kad pagal esamus rezultatus priėmė tą galutinę lentelę ir paskelbė čempionus. Ta padarėme beveik visose lygos ir mes išskyrus B, kurie pavyko išlaukti pavasario ir išsiaiškinti tikruosius čempionus. Bet jeigu nedaug dieve atsitiktų kažkas panašaus dabar ir vėl vyktų tokie stebuklai pasaulyje, turbūt aš neprimčiau to paties sprendimo, kad būtų geriau tiesiog tas sezonas be čempionų, tuo labiau, kad vėl pas mus nėra tas toksai kaip LKL, ar sakykim, kur regionų lygai NKL, kur turi, nu, kas laimi pakilti aukštesnį lygį. Tai pas mus gali kilti aukštesnį lygį tas, kas nori, kas yra pasiruošęs ir dabar turėt oficialiai vis tiek pas mus istorijoje pažymėtą ant turių, pažymėtą, kad tie yra lygos čempionai, ten, sakykim, ar Naresta, ar A-lygos, ar dalygos visų kitų, man taip netikra atrodo ir dabar atrodo taip neteisinga, bet nu, tuo metu kažkaip viskas buvo nauja, vis tiek tai buvo gal ir kolektyvinis sprendimas ir nu, kaip atsitiko taip, kaip atsitiko ir jūs esat kaip ir to sezono vicečempionai, bet gal iš tiesų būtų geriau tiesiog palikti tą titulą neiškovotą, be nieko ir kitais metais eiti į balygą tiesiog, žinant, kad jūs jai pasiruošė, kaip tu manai. Šiaip geras pasvarstymas, aš tai gal sakyčiau, buvo pasielgta iš dalies teisingai, manau labiau teisingai nei neteisingai, 60% teisingai, 40% neteisingai. Palikti komandas be nieko, nu irgi neteisinga, nu stengiasi komandos sezono metu, jis užsidarė ne dėl jų kalties. Galbūt buvo kažkokie pažadai remėjom, ambicijos komandos vadovų ar ten dar kažko, galbūt ir patys žaidėjai nori kažką ant sienos turėti prisiminimui pasikabinę, tarkim, ten tą patį pandeminį medaliuką, ar ne, kurį tu pasižiūrėsi metus ir visada prisiminsi, ne tai, kad nu, ten, sakykim, nugalėjai kažką pralošiai finale, bet prisiminsi tą crazy laikotarpį, kai visi čia iš proto kraustėsi, lockdownai visokie ir panašiai, tai tiesiog, manau, tai yra prisiminimai, dalis krepšinio ir jeigu neturėsi kažkokio artefakto, tai nelabai kažką ir prisiminsi, bet iš dalies ir suprantu tave, kai yra titulų lentelėje atsidaręs komandos puslapį prirašyta tokių, kur ten nelabai tu ten kažką padarėjai tokio iki galo, kad laimėtum. Tai irgi nelabai teisinga, bet vėlgi paminėjau, aš manau, pakankamai daug argumentų, dėl ko tu pasielgiai teisingai ir lyga pasielgia teisingai, kad vis dėlto apdovanojo tas komandas, kurios buvo nuskriaustos ne tik dėl to, kad nebuvo atimta galimybė pasivaržyti Final Four, bet dėl to, kad atėmė tą dalyką iš jų galimybę, atėmė pandemiją. Nenoriu šias sautų nuopilnų prisiskirti, nes vis tiek mano tikslas yra priimti kolektyvinį sprendimą, ir jeigu tai būčiau vat, mano toks vat, sprendimas, reikia taip, o ne kitaip, tada gal, bet šiuo atveju vis tiek buvo daroma vadovo apklausa, kaip dauguma nusprendė, taip ir padarėm. Tai čia buvo tiesiog toks kolektyvinis sprendimas. Tik, nu, vėl sakau, aš vertinu pasaulį ir gyvenime tikrumą, man tas va toks netikrumas truputį dabar praėjus kažkiek laiko atrodo. Yra, bet kaip sakai, jeigu tai yra artefaktas, jeigu tai yra kažkoks prisiminimas ir kažkoks komandos pasiekimas, tai galbūt ir geras kampas požiūrė tiesiog. Gerai, grįžtam truputį prie dabartinių reikalų, prie dabarties, kuri panašu viskas tvarkoju, atsigauna pasaulis ir eina tą kreipim, kur ir vis laiką turi eiti.
Kaip vertini šio sezono Tauros komandos pasirodymą, kaip minėjai, jūsų gynybos plano žudėjus Jūsas Aršauskas paliko jūs vėl 4 mėnesiam, kol kas jūs gina čempionų titulą, užimat vos 8 vietą turnyro lentelį, tai ar galim sakyti, kad būtent kažkokio jo ar kito kertinio žudėjo trūkumos trukdo jums parodyti geresnius rezultatus? Aš iš tikrųjų, jeigu man būtų pasakę prieš čempionatą, kad mes būsim tokioj pozicijai, be abejo, dabar vieną pergalę ir tu gali būti trečias, nu, bet esmė tame, kad tikrai esam dabar neaukštoj pozicijoj turnyrinėj lentelėj, bet jeigu prisimint praeitus metus irgi buvom ties galų ir ta prasme, čia reikia padalinti tą B lygą ir bet kurią kitą lygą į tris didelius etapus. Vienas yra reguliarus sezonas, kitas yra play-offai ir visiškai kita istorija yra Final Four, jeigu tu tam patinki. Tai viskas prasideda iš naujo. Tu rašai knygą nuo nulio, ta prasme. Tu praktiškai nieko ten neatsineši, nebent susižaidimas, susikomplektavimo komandos, bet ta istorija prasideda iš naujo ir kiekvienas tada pralaimėjimas yra aukso vertės, ne taip kaip reguliariam sezone. Tai kokios priežastys, tai va tos ir priežastys, kad pradėjom čempionatą užmygę ant laurų, galvojom, ateisim čia, žinai, kepūrėm užmėtysim ir pastovėsim ant rajako ir laimėsim varžybas. Šitas dalykas yra, kitas dalykas yra, aš mačiau, kokie alkani yra varžovai. Nu, ta prasme, kaip dega jų akis, kaip jie griūna ant kiekvieno kamulio, kaip jie trokšta laimėt prieš mus. Mes irgi tokie buvom, mes jeigu matydavom komandą Final Four dalyvę, tai pasiruošdavom psichologiškai, fiziškai ir taktiškai tom varžybom, eidavom, kaudavomės iš visų jėgų, nors varžovai būdavo empatiški, rodydavo pasyvumą, mes skaitydavom tai jų problemas. Tai dabar patys esam tokioje vietoje, tikrai nesmagu tiek varžybų pralaimėt, bet žiūrint rezultatus pralaimėdavom keliais taškais. Galbūt prieš Narestą buvo didesnis skirtumų pralaimėjimas, bet ten keisčiausia tai, kad 3,5 kėlinio pirmavom apie 10 taškų ir po to galą prasileidom. Ta prasme, nes nebuvo kažkaip nei motivacijos, nei noro, o ten tą žvėrį, sakykim, Narestos badėm visų varžybų metą, kuris gale pabudo ir ten tikrai susimetė sudėtingus metimus ir išplėšė pergalę, o šiaip daugiau taškų dviem, tai tikrai mes komandos viduje pasišnekam, nedramatizuojam, nebuvo nei vieno varžovo, kuris būtų už mus visą galvą stipresnis ir mąstytume, kad, nu ne, šiais metais titulo neapginsim, vis dėlto tokia viltis yra, o kaip bus laikas parodys. Sužaidėt jau 7 rungtynes, tai yra didžiąją dalį pirmojo rato, pažįstat beveik visas komandas. Tavo nuomonė lyginant su praeitais metais, lyga sustiprėjus B lyga ar tokio pat pajėgumo, tiesiog, kad yra daugiau komandų tokio pat pajėgumo? Aš galvoju, gal šiek tiek stipresnė, nes pasijungė daugiau A lygos kalibrų žaidėjų į B lygos komandų sudėtis, nes galima turėti 2 A lygos žaidėjus, tai komandos tuo naudojasi, aišku, ne visos, bet daugelis. Ir kai tu turi tokio aukšto meistriškumo žaidėjus, pavyzdžiui, kaip Evaldas Rastenis, nu, tai jisai ateina į varžybas, jis padaro tą skirtumą. Ta prasme, tikrai yra didelis pliusas komandai, kuri prisitraukia tokius žaidėjus. Ir manau, vat komandų prasme, tai galbūt nelabai ta lyga sustiprėjo, bet kadangi prisijungia daug stiprių žaidėjų iš pajėgesnių divizionų, tai manau, lyga tikrai stipresnė. Ir dėl ko dar stipresnė, manau, nes pasijungia daug jaunimo. SKM'as mane teigiamai labai nustebino, jie irgi žaidėjai, sakykime, galbūt tų titulų daug neturintis, bet ten talento labai daug, fiziologinių duomenų, praktiškai visas penketas po 1,95 m ūgio ir pataikantis į krepšį labai gerai, sunku žaisti prieš Vytenio Graštus, irgi jauna komanda, ambicinga, tie patys Oleks irgi teigiamai mane stebina, yra daug komandų išalkusių pergalių ir jaunimo komandų, kurios žaidžia greitą krepšinį, kartais sunku prisitaikyti. Tai manau, overall,
lyga šiek tiek sustiprėjo. Tvarkoj, dabar kažkodėl, kiek mes atekė kalbint pašnekovų, kiek aš bandau savo kolegas, kurie veda podcastus to paties reikalaut. Niekas nemėgsta prognozuoti, bet visgi tos prognozės duoda daugiausiai intrigų. Tai tiesiog žiūrint į šios vat, gruodžio pradžios stadijos, kas tavo nuomonė yra didžiausi lygos favoritai? Išvardink tris komandos, kurios turi didžiausius šansus laimėti šio sezono balygą. Na, jei prisiminsim praeitus metus, tai neįmanoma nieko čia prognozuoti, ar ne? Aš manau, šiais metais irgi... Tam ir yra prognozės, kad jūs arba įsipildytų, arba neįsipildytų, yra 50% tikimybė, bet, jo, tai bet pavasarį už to tos prognozės labai įdomiai susiklauso, tai vat, tiesiog argumentuotai pasakai, kodėl vat, šiandien tau atrodo šitaip. Man atrodo, jo, vat geras žodis atrodo, ar ne? Nu, sako, jeigu atrodo, tai reikia žegnotis ir bažnyčiai, eiti, ne, nes jau kažkas atrodo. Bet vėlgi čia dabar neįmanoma atspėti, bet aš manau, iš tikrųjų, per tą patirtį, kur sukaupęs, manau, kad Mad Lambai turėtų žaist Final Four. Jie susirinko nežmoniškai pajėgę sudėti, prasme, mėgėjų krepšinėje, pasiėmė tikrai labai aukšto lygio žaidėjus, nuo manęs netgi Pijų Rimkų nuvogė, tu prasme, ten... Sprašau, kiek... dar kartą pertraukiu, bet kiek tenka su vienais, su kitais bendrauti ir ne tik iš šito, iš balygus, tai Pijų Rimkų iš visų pavogė, tai nežinau, ja, kiek... Bet aš žinau istoriją, liktai Linas Vaigauskas dirba su jo vienam darbė ir sakė, atleis iš darbo, jeigu jis nežais už medlembus, tai... Paklausim, Lino, paklausim. Komentaruose galės atsakyti šio podcastu. Tai, bet nesmė, čia aš galbūt jokio formą labiau. Jeigu jie nepateks į Final Four, tai, nu, nežinau, tada atsistatydinti reikės kažkam arba treneriui, arba komandos vadovui, arba toliau. Vėlgi gal čia labiau jokio forma. Manau, jie tikrai turėtų Final Four būti. Vitenio graštai, manau, žaistinai. Vėlgi play-offai, ta prasme. Nes dabar pasižiūrėti turnyrinę lentelę, jeigu, tarkim, jie būna pirmi, tai paskutiniai vietoj bus tenai, nežinau, pavyzdžiui, kad ir Švyturys koks nors, ar ne, kuri mano nuomonė yra mėgantis žvėris komanda. Ta prasme, labai gerai sukomplikuoti. Pernai patys to įsitikinom, kai užėmėm pakankamą aukštą, jeigu neklystų ketvirtą vietą ir mes tikrai tvirtai jautėmės prieš atkrintamąsias su namų pranašumo viską, mes vos nepralaimėjom šį turį. Atrodo, jūs trečio buvot užėmę netgi. Gal netgi ir trečio, senatvė, aš dar vyresnis už tave, tai atmintis užlubuoja, bet tikrai pozicija buvo viena geriausia istorija ir, nu, aišku, mes ruošimės, kad Švyturys bus gera komanda, tai kovai, bet atkrintamųjų serija buvo kažkas tai tokio, kad jau ten galėjo bet kas laimėti. Tai vat ten yra labai daug patyrusių žaidėjų, kurios aš pažįstu ir galbūt kai kurie vieną koją ir pas mane nežaidė komandoje, o gal dar žais kitą sezoną, nieks nežino, kaip čia susiklostys viskas, bet ten yra milžiniška potencialą turinti komandą ir kai ateina lemiamų rungtynių metas, jie persisvičina į kitą levelį. Ta prasme, tai tikrai dabartinė jų pozicija neatspindi tikrovės. Kas liečia trečią komandą, kurią paminėčiau, tai be abejo Naresta tikriausiai, nes nu, taip kaip jinai susistiprino po C-lygos savo sudėties ir C-lygoje jie ten dominavo, manau, kad ir nepasidarytų gėdos ir nepasistiprinę tais dviem žaidėjais, kurios prisidėjo prie savo komandos, tai šita komanda visada ambicinga, labai patyrusi lemiamų rungtynių metu, turi didelį, sakykim, patyrusių žaidėjų bagažą, ko trūksta kitiem. Bet o kas bus ketvirtoji, gal parodys laikas, sakykim, ten daug pretendentų, ten gali būti ir SKM'as, gali būti ir Olex, tie patys gali būti. Kaip nelabai Tauruso vardą girdžiu. Nu, žinai, gal bus sezonas, kai vėl nustebinsim ir save pačius nustebinsim, bet... Svarbu iš teigiamos pusės nustebinti, nes gali nustebinti ir iš to, kad... jo, kad į C-lygą iškrisim. Visgi titulas tai neiškovotas dar C-lygos. Ne, nu Vaidai, tu mūsų komanda, žinai, mes, aišku, kovotojai, mes matom, kad biški prisigribavom, taip tautiškai sakant, bandysim jungti aukštesnę pavarą. Svarbu dabar viską sureguliuoti ir kad nebūtų, žinai, tokia situacija, kažkada čia rūbinė jokiamės su komandos draugais. Visi geri, bet nėra kam žaist.
žinai. Tai vat, kad bet čia turbūt pas tokia... mėgėjų krepšinio komandos klasika ir ypač tiem, kur pralaimi kokius 2-3 kartus iš eilės ir vėl prasideda, kaip čia tai mums gaunasi, kad taip. Visgi gerą komandą turim, bet vat, nieks neparaidžia. Tvarkoj, iš karbų pasiruošęs kitą klausimą, ką galima vadinti balygos X faktorium, tai ar tai bus, ką tik tau minėta švyterio komanda, ar galbūt dar kažkokį kolektyvą turi minį, kuris gali tiek labai teigiamai nustebint, tiek vos neiškristi C lygą? Čia toksai labai fainas klausimas, nes galima jį atsakyti trim kampais. Vienas kampas, kad kas sezono pradžiai nustebino, tai sezono pradžiai labiausiai nustebino Capital vyrukai, kurie, sakykime, nusprendė nebijo challenge'o ir dalyvauti balygoje. Nu, didelio... Žinot, ne tave vieną, aš kai pamačiau taip. Parišką, aš galvau, kad jie pakeis čia? Savo pavasario sudėtį ir nu, tiesiog kardinaliai ir atsinaujinę kokiais tikrai 3-4 geresniais žaidėjais eisi balygą, bet kai perskačiau tą pačią sudėtį, kuri netgi pavasarį, nu, aišku, iškovojo medalį, bet labai žemam lygį galvau, kad kad aš jau kažką blogai skaitau pariškoju, matydamas tą balygą, kelis kart perklausiu, sako tikrai balygui. Ir matydamas, kaip jie žaidžia toj balygui, galiu sakyti, wow, komplimentai didžiausiai už drąsą ir už tai, kad nori žaisti kuo aukštesniam lygiu. Šonoli. Pažiūrėkime, atėjo ir pirmieji vaisiai, tai iškovota pergalė, kad ir ten vienu dviem taškais aš neatsimenu, bet vis dėlto pergalė, nes jiems iki tol nesisekė, vis vienu dviem taškais praloždavo. Kad jie pastarąsias kelias rungtynės ir pralaimėjo vienu dviem taškais, taip. Bet nuo labai stiprių komandų. Tai panašu, kad čia įspūdinga. Įspūdinga, tikrai gali turėti reikalų visus kitos dalykus. Ten žaidžiančiams bičiuliams irgi didelė pagarba už tokį ryštą. Sakykim, irgi sėkmės didžiausi linkėjimai jiems, tai vat jie galbūt X faktorius toksai nuo sezono pradžios, kai turnyrinė lentelė pamatai ir pasižiūri sudėtis. Kitas X faktorius, manau, yra, aš taip svarstau tarp BC Vilkai ir to paties švyturio. Aišku, švyturis, nu, man gal nelabai X faktorius, nes jie, manau, kad pabus, kai reikės, ta prasme. Aš manau, kad jie, sakykime, sąlyginai žemą vietą turnyrinės lentelės užėmė, tikrai gali nusinešti ir antrą, ir trečią vietą balygos. Tai aš manau, taip ir bus. Čia gal netgi toks nelabai X faktorius, bet X faktorius, kurie nelabai balygo domins. Bet vėlgi, čia tik mano pasvarstymai gali netaip visai viskas būti, o gal tiesiog Vilkus pavadinčiau, nes jie trečią ir ketvirtą sezoną balygoje žaidžia, pakankamai ten rezultatai galbūt nedžiugindavo jų, bet šį sezoną tai... Pirmas sezonas buvo spadingas, kai bronzį iškovojo balygos ir paskui... Taip, po to kažkaip krito kreivė, ne? Paskui kažkaip krito kreivė, nors atrodo idėja pati tai... Klubo kūrimo teisinga buvo, išlaikė visą brandulį, išlaiko tas pačius žaidėjus, paima netgi kokį jauną perspektyvų, bet kažkodėl jiems porą metų nesisekė. Ir šiemet vėl jie šiuo metu yra ketvirtojo turnyro lentelės vietoj, visiškas renesansas ir nu, labai smagu netgi matyti tokį atgimimą šio klubo. Aš manau, jie parodys dar gerų rezultatų ir antrame etape iškovos tų pergalių ir manau, galbūt taip ir liks panašioj turnyrės lentelės pozicijoje. Ko jiems ir palinkėsiu, kad jie va, tą braižą žaidimo išlaiko sezoną iš sezonų, sudėtis praktiškai nesikeičia, vienas kitas žaidėjas pasikeičia, dabar aišku pas juos naujas treneris, jaunas treneris, ambicingas ir tikrai, kiek aš jį pažįstu, protingas strategas, tas duoda vaisių. Ir jie, neturėdami kažkokių tai ten mėgėjų krepšinės žinomų pavardžių, skina pergalės, tai nu, tikrai labai, sakykim, jau X faktorius, sakyčiau, jau šiuo metu X faktorius jie yra. Tvarkoj, tai pakalbėjome apie lyderius, pakalbėkime apie lyderius kitos lentelės pusės, tai vėl žiūrint iš šios dienos pozicijų, kokios dvi komandos visgi turėtų leistis į C-lygą, tiksliau nepatekti atkrintamasias balygos ir toliau test kovo tarp C-lygos. Vėlgi nenoriu būti blogas pranašas ar geras pranašas, bet vis dėlto galvoju, kad Capital turėtų pagal visas tendencijas žaisti C-lygos. Čia turbūt irgi dar kita jau dar viena prognozė būtų kurioje vietoje, bet iškristi C lygos play-offus turėtų jie. O kita komanda,
Labai sunku prognozuoti. Galbūt Žaibas, galbūt Oleks, galbūt Taurus, kas ten žino. Tai va, tai matysim. Netikiu, kad tai bus Švyturys, bet vėlgi dabartiniai rezultatai rodo, kad visko gali būti. Nes ten irgi, sakykim, tų žaidėjų lankomumas yra labai toksai questionable. Jeigu būtų pagrindiniai žaidėjai Joneliūnas ir kiti, sakykim, Jurgutis, tai kiekviena varžybas, tai tikrai būtų jiems lengviau pergalės pasiekti, bet dabar, kiek žiūrėjau statistiką, tai vienas, tai kitas būna, jeigu jie taip lankys ir atsiras kažkokių traumų, tai yra tikimybė, kad irgi C lyga iškris gali. Man atrodo, pastaruoju metu Joneliūnas ir nelanko, nes jeigu neklystų, visai nesiniai traumą patyrė. Okay. Va šitą principą, kad silpniausios B lygos komandos krenta į C lygą, C lygos silpniausios į D lygą, padėjo sugalvoti ir esminį idėją davė mūsų bendras pažįstamas Antanas Šegžda, tikrai šaunus vyras, labai išsilavinęs, turintis labai platų požiūrį į gyvenimą ir į krepšinį ir labai dėkingas jam. Už tai idėja buvo tokia, kad tas skatint potencialiai silpnesnės komandas nebijo ateiti aukštesnį lygį, formuoti B ir C lygą tam, kad okei, nepasiseks krisi į žemesnį lygį. Ir tavo nuomonė, ar toks modelis yra teisingas ir ar įneša tikrai daugiau intrigos į patį čempionatą? Čia Šiekžda tas, kur tipo trajakus mėtė LKL sniper jo, konkursą. Jo, tas, kur tas, nežinomas per teliką rodė to. Žinai, žiūrėjai televizorių tada? Jo, vat iš ten ir pažįstus arba rinkėjim Antanai. Nustebinai. Kada nors suvesim supažinėti jo, arčiau. Ne, kaip sakant, nepakankamai gerai pažinojau, atrodo. Nu, kaip keista, tiek metų žaidžio, to net nebuvo matyti vienas prieš vieną. Tai labai, labai, manau, geras pokytis yra, sakykim, įdomumo įnešantis į visą turnyrinę padėti komandų. Ypač tas reitingas nustebino, kai tu, tarkim, iškovoji ten D lygoje antrą vietą, gauni X taškų, ten B lygoje iškovoji pirmą vietą, gauni daugiau taškų ir ten toj bendram komandų reitinge esi balansuoja viršų. Aišku, čia turbūt reikia stebėti, kad tos pačios komandos, tie patys žaidėjai nenukencelintų savo projektų, nesusikurtų naujų pavadinimų komandų ir nepradėtų, žinai, nuo lygos. Viena iš tų idėjų ir yra, kad eitų visų pirma vėl į kuo aukštesnį lygį, antrą, kad testų istoriją, projektus ir kad norėtų žmonės tos taškus rinkti ir vėl kalbant apie reitingą, nieks Šegždos nepažįsta, turbūt tik aš, bet čia irgi čia esminė šis jo idėja. Yra ir manau, kad apskritai tai yra viena geriausių idėjų per mūsų SKL gyvavimo istoriją, tik tais, kad mes dar ją truputį turim dar labiau užbaigti, kad ne tik, kad emociškai to būtų faina, kad reitingi aukštai, kad dar komandos galėtų gauti ar kažkokius prizus, ar dar papildomą paskatinimą, bet va to papildomų nesugalvoju ir turbūt gal įmesimės irgi į komentarus, į pasiūlymą, kaip dar galim mes tą reitingą padaryti tokį tvirtesnį ant prestižo prasmės, tai va labai tikiuosi, kad mes jį dar nugludinsim tą idėją ir va per artimiausius kelis sezonus jau visi veršys į B lygą tam, kad gautų kaip įmanoma daugiau tų reitingo taškų. Dėl B lygos, tai sakykime, galbūt nevilioja tenai komandoms pereiti, nes ten mažas kiekis komandų, bet kaip jis bus didelis, jeigu jūs lygos komandos stipras neateisite, ta prasme, tai ir bus toks visada mažas, ir dažniausiai būna pasakymas, nu, neįdomu, tos pačios komandos, du ratai prieš tas pačias komandas žais savo C lygoje. 30-40 komandų, ten du etapai, ten jau su kitom susiduri, labai įdomu. Bet čia vėl priklauso žinai, labai nuo požiūrio kampo, pavyzdžiui, aš kaip komandos vadovas, tai man visą laiką būdavo, kai anksčiau smuklės lygos modelis, tos pačios 24 komandos ir per 10 metų iš tų 24 gal ten 3 pasikeisdavo, visą laiką su tom pačiom žaidi būna derbi, būna kažkokios senos nuoskodos, nori atsirevanšuoti, nori pasiekti geriau negu varžovai. Tai tas uždaros arba beveik uždaros lygos modelis, tai nu, mano asmeninė nuomonė tai kaip tik turi daugiau tokių emocinių intrigų susikelti, nes kai daug komandų skirtingų C lygui, nu taip, tu žodis kuo daugiau skirtingų, tai yra skirtingi etapai, reikia kiekvienos svarbios rungtynės, bet vėl tai yra kitaip, nes tu kaip ir dabar, jeigu esi aiškus C lygos favoritas, tu praktiškai pirmame etape gali laimėti kelias rungtynės prieš
savo stipriausius varžovus ir paskui žiūrėti atsainiai, nes žinai, kad tikrai veiksi. O B lygai turi visą sezoną žaisti ant įsitempimo, tai čia vėl labai priklauso nuo žmonių ir nuo jų požiūrių, kaip tu žiūri patį krepšinį ir sportą. Jo, čia paantrinsiu, gerai pasakėjai, su viskuo beveik sutinku, išskyrus galbūt smuklę. Tada alternatyvos kitur žaisti nebuvo, tai ir buvo tas smuklė, žinai. Nemanau, kad ten įdomu, ten kiekvienais metais prieš tos pačius žaidėjus ir komandas baladotis, gal kažkam ir įdomu, bet čia, manau, šitas principas labiau tinka plus 3-5 čempionatų, ja. Tikrai tinka. Bet šiaip... su ko esu bešnekėjęs, tai skirtingos komandos, prieš skirtingas išsibandyti, tai visada yra įdomiau. Ir čia galbūt vėlgi klausimas buvo apie ką lygai padaryt, kad jinai dar taptų įdomesnė, ar ne. Tai, sakykime, galima grėžti dar giliau, galima ten kiekvieną žaidėją už pasiektus titulus reitinguoti. Ir, pavyzdžiui, tie žaidėjai, kai sukrenta į vieną komandą... Nuo Kantanas ir šitai dėja pasiūlė. Kažkokių taškų. Ne, tu pirmas. Okei, okay, bet aš šiandien iš jo girdėjau. Bet aš galbūt vėlgi... pat ko aš pats norėčiau iš savo perspektyvos pakalbėčiau, ne ką esu girdėjęs iš draugų ir krepšinio visuomenės žmonių, bet vat ką aš pats pakeičiau ir ko aš norėčiau. Aš žinau, kad tai yra sudėtinga realizuoti ir aš to niekada neprašysiu pas sostinės krepšinio lygą, bet man labai įdomu būtų pasibandyti prieš kitų miestų komandas. Pavyzdžiui, Kaune yra irgi atitikmuo B lygai. Sakykime, galėtų būti kažkoks mini turnyras jų Final Four komandų ir mūsų Final Four komandų Vilniaus miesto. Pajungti kažkokius Šiaulius, Panevėžį. Nu, Panevėžį galbūt ten tas... Kalbant apie aukščiausią lygį, yra idėja ir turbūt pavasarį bandysim gyveninti Vilnius, Kaunas, Klaipėda, kaip sakai, turbūt Šiauliai. Tik tais vėl, čia liečia tokių stipriausių komandų. Tos, kur žaidžia BC lygoj, turbūt ir fiziškai sunku būtų padaryti, nu, tris finalo ketvirtus, bet šiaip idėja tai susiperinė yra ir, manau, jinai privalomai gyvendinti. Aš ką ir sakau, to prasme, tikrai nekelsiu šitos naštos, neprašysiu tokių dalykų, čia tikrai, man atrodo, iš organizacinės pusės per daug nerealu yra, nors komandos pačios, bent jau mūsų komanda tikrai komitmentą duotų šitam dalykui, biudžetą skirtų reikiamą ir būtų labai įdomu, to prasme, nes, nu, To nebuvo, bandyta organizuoti praeitie, bet galbūt ne taip viskas gerai buvo suorganizuota ir projektas, sakykime, nebuvo toks sėkmingas. Beje, išduosiu paslapti, gavau prašymą tokį iš Anglijos, dabar nepasakysiu iš kokio miesto. Noriu viena mėgėjų komanda iš Anglijos atvažiuoti, kurios vadovas lietuvis, žaidžia daug lietuvių į Vilnių, draugiškam turnyrui, jų lygis yra maždaug BC lygos komandų. Tai gali būt, kad pavasarį visgi ta tavo idėja tokia bus įgyvendinta, tai bus Vilniaus komanda, užsienio viena komanda, galbūt tada bet į tokį formatą pasikviesim iš Kauno vieną ir iš Klaipėdos. Ir bet, nu, tas, kaip sakai, nėra nerealu ir tiesiog lauk naujienų iš sostinės krepšinio okay. lygos. Okay. Suintrigavai. Gerai, dar grįžtam prie sportinių reikalų. Pakalbėjom ką tik apie komandas, kurios gali potencialiai nukristi į C lygą kaip B lygos silpniausiosios. Ir tu vis tiek žaidi su daugeliu žaidėjų, puikiai jauti turbūt visų lygų pulsą, pajėgumus. Kaip manai, ar tos iš B lygos į C pasitraukusios komandos bus favoritas C lygos atkrintamosiose ir kiek jūs ten gali nueiti toliausiai? Nes pradės, jeigu neklystu, nuo aštuntfinalio etapo. Labai, labai įdomus, tikrai įdomu bus ir sunku prognozuoti. Bet čia gal Juozui Skarai irgi linkėjimai, nes jisai atstovauja dvi komandas, turi sąsajų ir su Žaibu, turi sąsajų su Pirent. Dabar taip įsivaizduoju tokią situaciją, iškrenta Žaibas C lygą ir susiduria su Pirent ten kažkur ketvirtfinalį ar pusfinalį. Visai įdomu būtų ir ta prasme... Manau, Žaibas nugalėtų, bet vėlgi įdomi sudėtis, Pirento surinkta irgi daug ambicingų žmonių, kurios aš irgi esu asmeniškai pažįstu ir žaidžiau prieš juos, tai tikrai pajėgi komanda. Nu, klausimas, kaip ten būtų, bet
Manau, būtų lygiai vertės varžovės, neturi B lygos komandos pranašumo jokio, sakykime, imant topinės aštuonios komandos C lygos. Nu gerai, paimt C lygos šešias stipriausias pagal rezultatus po sezono ir pridėk dvi silpniausias B lygos, tai tikrai nieko nesiskirs ir jokio aš neturiu, nematau pranašumo tų dviejų B lygos komandų prieš tas šešias C lygos, jokio pranašumo. Viskas presis, kaip sakiau, vėl bus prasidės knyga iš naujo, play-offai. Viena istorija, Final Four yra visai kita istorija, sakau iš patirties. Žodžiu, panašu, kad nepaisant to, kad į C lygą ateina komandos iš aukštesnio lygio, laukia beprotiškai karštas pavasaris. Ir labai įdomus, taip. Ir labai įdomus, to ir siekime visą laiką, norim intrigos ypač sportinė prasme. Ir dar kalbant apie intrigas ir apie B lygą, šiemet B lygų jau nebėra nei nelaimėjusio komando, nei nepralaimėjusio. Dar įdomus atvejis, kad sužaidus septynis turus, trečią ir devintą vietas, kur atrodo skirtingos jau turnyro lentelės pusės polį netgi yra, vos viena pergalė skiria. Tai apskritai, kiek tosi mėgėjų krepšinė, galbūt sostinės krepšinė lygoje, ar tai galim vadinti karščiausią arba labiausiai intriguojančią B lygą per istoriją? Nepasakyčiau taip, iš tikrųjų, manau, kad tiesiog surinktos lygiavertės komandos ir pačios komandos eidamos į B lygą, žinojo, koks ten lygis pagal praeito sezono rezultatus ir mačiusios, kaip žaidžia tos B lygos komandos, kai kurios senbuvės likusios. Ir manau, praeitas sezoną buvo irgi labai karšta, nesuprasi ten. Iki paskutinių rungtynių buvo neaišku, kas prieš ką žais. Tarsime, galbūt tik pirmąją su paskutinė vieta buvo aiškios. Šį sezoną sunku prognozuoti, bet manau bus panašiai. Ir taip vadinti, ar tai yra karščiausia, nepasakyčiau, bet kad play-offai ir finalinis ketvirtas bus dar karštesnis nei praeitais metais, tai tikrai for sure. Bet pamatysim, čia dar ateitis parodys. Bet bus labai įdomu ir, sakau, ir C lygoje įdomu bus ir B, ir be abejo, kaip visada A, tai daug įdomių dalykų laukia ir sakykime, tas kiekvienais metais intriguoja. Labai gerai, kad kai intriga, tai visų pirma ir komandom gerai ir dar svarbiau žiūrovom gerai, nes dabar, kai visus įleidžia arenas, gali mėgautis to krepšinį, tai mes labai norėtum, kad tavo intriga ir kuriama, ir tikėkime, kad būsima privilios tikrai pilnas salės žiūrovų, nes nu, tai sukuria ypatingą atmosferą, ką mes galėjom pernai per ypač B lygos finalo ketvirtą matyti, kur wow, buvo ateinė, atrodo, ten ta visa arena pulsuoja nuo karščio. Ir aš apskritai viską gyvenime darydamas labai mėgstu pradėti, pabaigti tiksliau tuom, ko pradėjau, tai gal pradėjom nuo Taurus reikalų, tai ir vis tiek turim ilgą pokalbį ir baigim ties Taurus, tai tiesiog... Kodėl Taurus, kodėl yra toks komandos pavadinimas, kada jis įkilo ir žodžiu, kas jis sugalvojo? Ok, tai geras klausimas. Daug netgi komandos draugų būna rūbiniai paklausę, kodėl toks pavadinimas ir iš kur jisai, ar ne? Logo toksai, sakykime, ne mūsų pieštas, bet pasiskolintas ir biški perdarytas iš interneto. Perdarytas tam, kad patentą nesugadint. Tiksliau, Vols eina jūsų keliu, nes jūs pirmieji pradėjot. Jo, tai mes einam gal paprastų kelių, paprasčiausių kelių. Toks mano bičiulis irgi ilgametis draugas, su kurio žaidžiu Artūras Varna, mes su juo sugalvojame tą logotipą su tokiu dar mėgėjo krepšinio legenda Kestučių Klimų sugalvojame pavadinimą, kuris atspindėjo tuo metu Taurus komandos žaidimo stilių. Ta prasme, mes buvom tokie visi mėsingi vyrukai, atsistodavom, nieks per mus ten nelabai praeidavo. Nu, jeigu pasisekdavo tritaškį varžovai mes, tai jis ir laimėdavo, turbūt nelabai gal paslangus ant tritaškio linijos būdo, bet vėlgi tais laikais neturėjom daug talento, tai viską siekdavom fiziškumu vien tik tai, ta prasme, visi žaidėjai buvo fiziški, kontaktiniai, nu ką, turbūt ir Tauras pats kaip gyvūnas atspindė, ar ne? Bizonas daugiau turėtų būti. Jo, turbūt, bet ir po tos frinti, mes kaip su Taurus žaidžiame ne tik tai, sakykime, sostinės krepšinio lygoje, ar ne, mes labai mylime 3 prieš 3 krepšinį,
daug kas mus matė ten ir žino, rezultatus visada neblogus pasiekėme. Tai organizatoriai rungtynių, kurie, sakykime, nesusidūrė su to pavadinimu, sako, o kodėl taurus, tai gal jūs čia taurius medalius mėgstat ir panašiai. Gėrimus, greičiau, jie turi omenį. Arba gėrimus, jo. Arba alų tauro, bet ne, ne, pora žodžių skiriasi. Galbūt zodiakas ir gyvūnas vat, atspindintis tą vat, žaidimo stilių, kurį propagavom, dabar viskas pasikeitė, bet nu negi keisi pavadinimą. Labai gerai, kad ilgą laiką išlaikot pavadinimą vis tiek toks, kaip jau prekė ženklas jūsų tapo, to labiau, kad jis dabar jau ir tikrai didelę vertę turi. Kalbant apie pergalės ir pralaimėjimus, papasako, koks yra įsimintiniausia pergalė ir koks vienareikšmiškai skaudžiausias pralaimėjimas komandos istorijoje. Okei. Okay. Čia sunku pasakyti, yra labai, nes žaidėme tūkstančius tų varžybų, nu, ne tūkstančius gal, bet panašiai. Dėl pralaimėjimo, tai dėja, jisai vyko ne sostinės krepšinio lygai, nesupyk, kad ne tavo kuruojimo lygai, bet turbūt ne esmė, nes vadovas neilgamžis esi, prieš tave buvo kiti sostinės krepšinio lygos vadovai, tai VKL buvo Vilniaus krepšinio lygoje, dabar jinai aišku jau jos nebėra, bet prisiminimai išlykę yra. Ir ten aš kaip sakykim, kaip strategas, ten buvo skaudus pralaimėjimas ir komandai, bet man buvo kaip strategui, kaip treneriui. Sakykim, ten mes tose rungtynėse pirmavom gale liko sužaisti berods 10 sekundžių dviem taškais finale dėl aukso pirmoj lygoj. Ir man reikėjo pasakyti komandai ar bauduot, ar stengtis be baudų uždengti trajaką. Ir čia yra dilema, iki šiol aš nežinau atsakymo, kuris sprendimas yra geresnis, ta prasme. Nu, gal bauduoti, jeigu žaidėjas nepataiko baudų, bet nu, ir tas mėgėjų krepšinėje, kuris nepataiko baudų, nueina ir sumeta tas baudas ir po to jau dabar aš, kiek atsimenu, aš priėmiau sprendimą nebauduoti, ką ir dariau kitol. Nu ir aišku, mes prasileidom tritaškį, tai išsiveržė varžovai vienu tašku, mums liko 5 sekundės, per kurias nieko neskūrėm, nes nebuvo taimauto jau mums. Tai labai įsimintinas ir skaudus dėl dviejų dalykų, kad mes norėjom labai pirmos vietos, tikėjom ir buvom, sakykim, manėm savo iš vidaus, kad verti tos vietos ir, aišku, varžovas buvo labai pajėgus, viskas tvarkoj, konkurencingos varžybos, bet dabar, jeigu aš būčiau pasakęs subauduot, kaip buvo galimybė, aš manau, nu, būtų teisingas sprendimas, bet vėlgi sunku vertinti. Tai taip ir liko man neatsakytas klausimas, ką geriau daryti. Tai gal kolegos, kurie šitą video žiūrės, komentarą parašys, ką patys pasirinktų, tikrai įdomu būtų sužinot. O dėl laimėjimo, tai emociškai sunkiausias buvo, sakykim, praeitų metų finalinis B lygos ketvirtas, kur išsekau visiškai kaip treneris, kaip komandos vadovas, kaip komandos žaidėjų motivatorius, kaip plano sudarinėtojas prieš tam tikrus varžovus. Turnyro eigoje matėme, kur yra mismečiai, kur yra dalis, kur galime pasinaudoti. Ir tekdavo kautis strategiškai prieš pavyzdžiui, Medlembai turi Ervina Stankų trenerį, turi Lina Vaigauską, jo trenerio asistentą, dar turbūt Linas Laukis kažkur asistentas trinasi. Trys žmonės aukšto IQ turintis krepšinio, aš ten vienas, ta prasme, su savo mintimis, nes, nu, žaidėjai, jie aikštelį, jie negali nei patart, nei kažką, bet turėjau planą B, kuris pavyko prieš juos ir mes laimėjome pirmą vietą, tai yra įsimintiniausia, nes tai buvo, sakykime, nieks netikėjo mumis, galbūt ir mes sunkiai tikėjom savim, galia tik tai jau turnyro pajautėm kraujo skonį ir laimėjom ir tai kol kas įsimintiniausias emocinė, fizinė išsekimo, visa prasme, aš jau ten po to Final Four galvojau, viskas užtenka man to kašio, nebenori daugiau nieko, viską laimėjau, ką norėjau, užtenka, bet po to kažkaip ir apie lygą mintis prasidėjo suktis,
Tai dar yra kažkokių tai nepabaigtų milestone'ų, kurios reikia įgyvendinti. Tai dar biški padraugausim. Nu ir dabar labai gražiai viskas gaunas, nes buvau pasilikęs šios dienos podcast'o vienintelį klausimą. Tai labai tiesiog tema tvarkingai suėjo. Vis tiek didžio karjeros dalį žaidėjai, buvai kaip žaidėjas, tu augai kaip žaidėjas, dabar dar žaidi tose žemesnėse lygose, bet dabar tavo didžiausia pasiekimai yra kaip trenerio. Tai ar tau patinka ta trenerio rolė, ar galim sakyti, kad tau trenerio rolė netgi geriau sekasi negu kaip žaidėjai? Žinok, čia gal aš tas treneris toksai iš bėdos, iš biudžeto nebuvimo, čia irgi daug kas kritikuoja mane ir komandą, ko jūs į A lygą neinat ir panašiai, gi laimėjot B lygą, tai čia sportinio principo nėra. Nu, mes neinam, nu, nes nieks mūsų neremia patys tos pinigėlius susikrapštum už tą krepšinį, kad kartu pabūti tų pergalių siekt. Vėlgi, aš galėčiau sauliaisti trenerį, ar ne? Bet nėra tam biudžeto. Aš norėčiau tą dalyką padaryti, nes aš tikrai galiu asmeniškai, jeigu man reikėtų galvoti apie rotacijas, apie strategijas, apie reagavimą į varžovų trenerių pokyčius aikštelėje, kur jie daro, kažką galvot, perstatyti žaidėjus, stebėt, kaip jie aikštelėje atrodo, ką reik pakeisti laiku, to prasme, tai yra labai svarbu pergalių siekiant. Jeigu man to rūpintis nereikėtų, tai aš manau, kad ten toj B lygoj, kukliai, kokių 10-15 minučių tikrai duočiau labai didelės komandai vertės, savo norų, savo to kovingumų, savo atsidavimo aikštelėje. Čia tikrai, o sakykim, nu vat iš to, tą rolę, jeigu aš vien tik tą dalyką daryčiau, aš būčiau labai nelaimingas, bet yra komandų, kuriuose aš žaidžiu kaip žaidėjas ir negali sakyti, kad aš ten kaip žaidėjas nepadėjau komandai iškovot kažko, tai vat praeitais metais ir E-lygoj padėjau komandai iškovot trečią Bonza. Vietą ir buvo ten VKL'e irgi žaidžiau per daug komandų, ta prasme, tai ten irgi tas pavykdavo, bet to turiu antrą komandą, Tag Life, irgi Tag Life komandos vyram irgi didžiausi linkėjimai, tikiu šitą komandą, sakykim, ten galbūt, kadangi D lyga, nereik tiek ten mąstyti apie tas rotacijas, visas padeda kai kurie žaidėjai, tai galima kaip žaidėjai indėlį didesnį dėti molėtai tie patys. Balansas yra vaidai. Jeigu tik tai treneriu būti, tai dar ne, bet aš jo būnu labai su dideliu džiaugsmu ir širdim taurus komandai, kadangi išsitaškau kitose komandose kaip žaidėjas. Fantastiškas atsakymas. Tai ką, ačiū to man, tai už tikrai nuostabų interviu, pas nesitikėjau, kad būsi toks šnekus, kad tai viskas sklandžiai gausis, kad man taip lengva pravedinėti podcastą bus. Labai tikiuosi, kad daug kas vis tiek arba pažiūrės ir paklausys, nes informacijos įdomios tikrai čia galima rasti labai daug. Tai dar kartą ačiū, labai sėkmės sezone tiek su Taurus kaip treneriu, tiek su kitom komandom kaip žaidėju. O visiems kitiems sakau, iki pasimatymo kitose podcastuose. Viso.